pradėjau žaisti krepšinį, nes tiesiog buvau mažiukas ir kažkaip visą laiką su kamuoliu būdavau nuo mažens. Tai vat ir pradėjau lankyti treniruotės pas Rolandą Radvilą, paskui perėjo viskas pas Mindaugą Brazį ir pabaigiau pas Darius Sirtautą. Kol žaidžiau Sabonio centre, mes 7 metus iš eilės buvo žaidėm finale ir man atrodo, kad 4 kartus laimėjom. Tai buvo sekėsi kaip ir neblogai, o individualiai buvau, žaidžiau jaunučių U16, tai buvau pakviestas į Jordan Brand Classic stovyklą. Tai ten top 40 žaidėjų iš Europos buvo surinkti ir po vidurinės mokyklos baigiau ir tada nežinau, ką daryti, tai kažkaip galvojau, norėjau žaisti aukštam lygį krepšinį ir tuo pačiu mokytis aukštam lygį, bet Lietuvoje kažkaip nesugalvojau, ką daryti, tai sugalvojau išvažiuoti į Ameriką ir, nu, užtruko biškį susirasti viską, bet išėjau išvažiuoti, dabar mokausi Fairfield universitete. 3 metai dabar jau man prasideda, tai kaip ir praeitais metais su komanda iki finale tik pralaimėjom savo konferencijų, tai kaip ir skaitom tuos metus viską, bet šiais metais, aišku, norim daugiau pasiekti ir labai tikisi iš mūsų daug treneriai. Sunkiausia atvažiavus į Ameriką, tai turbūt buvo tiesiog būti toli nuo namų, nuo šeimos ir viską, ir vis tiek draugai visi, viskas, kultūra visa pripratęs esi ir toksai, gal kultūrinis šokas šiek tiek yra vis tiek ir kalba ir viskas, ir atvažiuoji ir tave taip įmeta, kad tu turi viską realiai ir krepšinį ir už aikštelės turi stengtis labai. Tai va, tai kažkaip viskas gal tas, kad labai staigiai viskas ir pasikeičia gyvenime ir toksai sunku suprasti, nes būna ir sunkių akimirkų, kada atrodo reikia su mama pašnekėti, su tėvais ar kažką, bet neturi jų šalia ir tiesiog va, gal tas ir yra sunkiausia pradžia. Praeitais metais pirmą kartą pirmus metus tik tai žaidžiau ir šiaip sunkiai sekėsi įsivažiuoti. Mes su komanda iš vis labai prastai pradėjom, bet kažkaip gavosi, kad pradėjau žaisti, pradėjom ir mes gerai žaisti kažkaip, ir treneris labai daug pasitikėjimų mane dėjo, visą laiką mane kaip dešinę ranką savo laikė, tai pradėjau pirmas 2 varžybas nestartę, o paskui jau pradėjau, kaip nu, visas varžybas žaidžiau startinę penkite, tai žaisdavau, kad ir visas varžybas būdavo, nu, man atrodo vidurkis buvo virš 30 minučių ar kažkas tokio, tai tikrai pasitikėjimą iš trenerio didelį turėjau, kad ir ten tų taškų nemesdavau, bet visą laiką stengdavau visus žaidėjus, kad visi pačiupinėtų kamuolį, dar kažką visi kartu žaistų, tai kažkaip man atrodo tada ir prasidėjo tas mūsų tie visi laimėjimai, kai pradėjom visi pasitikėti vienas kitu, pradėjom kamuolį dalintis, tai tada ir sezoną užbaigė, man atrodo, iš 13 varžybų 11 gal man atrodo laimėjom, tai kaip ir svarbiausių momentų pradėjom geriausiai žaisti, tai man atrodo buvo labai gerai ir nieks net nesitikėjo prieš sezoną, kad nueisim iki finalo, o finale nuėjom ir sunkiai ten galvos, bet vis tiek šiais metais jau turim ir tikrai galvojom, kad turim geresnę komandą šiais metais, jau nuo pat pradžių visi dalinasi kamuoliu, tai manau, kad galim toli nueiti. Įspūdį tai nerealų iš tikrųjų palieka, nes nežinau, ar galėčiau geriau gyventi Lietuvoj. Realiai neturiu ko iš vis skūstis. Tik tais vienintelis dalykas, kad nuo šeimos toli, bet universitete yra viskas duodama, mokslai yra suderinti su krepšiniu visą laiką, tai nėra ko su galvos, visą laiką yra laiko ir su draugais pabūti, ir krepšiniu, ir mokslam, ir viskam. Tai va, žmonės irgi super žiauri yra aplinkui. Komanda nerealiai, mes tikrai nerealiai susitarėm, visi daug laiko praleidžiam kartu, tai labai, labai tas smagu ir turbūt tas ir daug duoda, kad labai laimingas esu čia, nes kiekvieną dieną su jais būnu ir visą laiką tas pozityvas būna komandai, mes kartu judame, nes visi esam iš skirtingų šalių, tai visi vienas kitą suprantam, tai dėl to tikrai neturiu ko skųstis čia. Pirmiausia yra man dabar gerai pasirodyti su komanda kiekvienais metais. Vis tiek norim laimėti savo konferenciją ir į tą kovo beprotybę patekti kiekvienais metais. O kitas dalykas, tai labai svarbu, kad noriu pabaigti mokslus ir gauti išsilavinimą. Nes
vis tiek krepšinio nežaisiu visą gyvenimą, tai galvoju, reikės kažkada vis tiek tą diplomą panaudoti. O šiaip noriu vis tiek pažaisti kažkiek profesionaliai po pabaigimo. Nežinau kur, bet manau, kad vis tiek turėsiu kažkokių galimybių. O paskui noriu vis tiek palaikyti gerus santykius su visais žmonėm, su kuriais užmėsgiau kažkokius santykius čia. Tas pažintis visas, nes manau, yra didelės galimybės šiame Amerikoje ir ypatingai su tuo išsilavinimu, tai aš manau, kad paskui galėčiau belie kada grįžti ir kažką, kad ir biznį, ar kažkur bandyti įsisukti.